Šiandien noriu papasakoti apie ypatingą motociklą. Tiem, kas žinot, tai žinot, Stark Varg EX, o tiem, kas nežinot, pripasakosiu, kas tai per žvėris. Tai yra švedų gamybos, Barcelonoje surenkamas galingiausias pasaulyje elektrinis motociklas. Ne vien elektrinis, tarp krosinių galingesnio tai nėra. 1000 Nm, 60 kW, tai yra apie 80 arklių. Tai yra aukščiausios lygos motociklas. Karbonas, 24 karatų auksas. Papasakosiu daugiau motokrosistam, enduristam, kuo skiriasi nuo 450 ar dvitakčio, keturtakčio. Pirma, tai neturi sankabos. Važiuoja tiesiog akceleratorių stabdis priekį gale. Neturi nei bėgių, nei kojinių stabdžių, nors galima užsisakyti. Antra, gali pasirinkti variklio stabdymą. Gali padaryti kai dvitaktuką, kur atleidus akceleratorių įsirieda, arba kai keturtaktį, kur atleidus stabdo. Pirma, tai gali nusistatyti jo galę. Gali pasidaryti nuo 10 arklių iki 80. Taip pat regeneratyvų stabdymą. Trečia, gali pasireguliuoti netgi galios kreivės, kaip veikia akceleratorius. Gali važiuoti nuo 16 arklių, 32, kem 7 iki 80 arklių. Pas Starką yra net 2 SIM kortelės. Viena yra telefone, kurį gali tiesiog išsimti ir motociklas nenuvažiuos, o kita yra viduje, kur visi update'ai, visi servisai yra daromi nuotoliu Starko gamykloje. Dabar apie moco nuopelnus. Lietuvoje, kur bevažiuoja, ten rodo įspūdingus rezultatus. Antras Lietuvoje motokrose laikas, Hard Enduro 1 vietą, Supermoto čempionate 1 vietą. Kur bevažiuoja, ten jisai įspūdingai apart smėlio. Baterija yra jo tikrai problema, kur gali jį iškrauti ir per 30 ir 40 minučių pilnai, bet realiai paprastam važiuotojui yra 2-3 valandos smagaus važiavimo. Tai dabar šokam ant moco ir važiuojam, protestuosim kaip jis trasoj, kaip enduro ir bus daugiau komentarų. Come on. Tai va, esam miško kortų trasoj, kur testuojame visus greičius, kol kas rato rekordas minutė 7 su Starku. Nu ir ką, legiam su Starku. Ir keletas minusų. Svoris 115 kg. Panašiai sveria ir 450 motociklas visais tepalais, skyščiais, kūrais, bet jaučiasi. Antras dalykas – garsas. Kiti labai mėgsta Krapovičiaus garsą, bet pasakysiu taip, kai Starkas yra tylus, dingsta visos problemos. Ir dar keletas momentų už Starką, tai yra Starkas paskaičiavęs, kad prižiūrėti 450 krosinį motociklą kainuoja apie 5000 eurų per 100 motovalandų, kol Starkas kainuoja 500 eurų. Neturi nei stumoklių, nei švaistiklių, nei grandinių, tepalų 80 gramų, patikimas kaip nežinau kas ir vienas rimčiausių daiktų šiuo metu motosporte. Tai motociklas tinkamas tiek motokroso trasai, tiek endurinimui, tiek laisvalaikio pramogai. 160 maksimalus greitis, bet gali važiuoti su vaiku, šuo šalia, nieks nebijo, nes nėra triukšmo. 80% problemų dingsta, kai motociklas yra tylus. Taigi šiandien apžvelgėme galingiausią Stark Varg. Sekančiose epizoduose bus lengvieji Ultralight Sur-Ron Light BX, Talaria MX5 ir E-Ride Pro. Tai sekite mus, prenumeruokite, esam aktyvūs Instagrame, YouTube, TikTok ir užsukite pas mus Kaune į parduotuvę Two Wheels Empire ir neužilgo pasimatysime Vilniuje. Čiau ir iki.